noriu paprašyti jūsų pagalbos. Mes gauname signalų iš gyventojų, kad Piliakalnio ir Naujojo tilto apylinkės baigia išvažinėti 4 džipai, kurių kol kas nepavyksta sulaikyti nei policijai, nei savivaldybei. Tai jeigu tie žmonės yra čia, kurie taip daro, kurie surengė safarį gražiose mūsų apylinkėse, tai tegul jie pagalvoja, ką jie daro, nes tai yra mūsų visų turtas ir negalima taip elgtis. O jeigu jūs kažką tai žinote, tai padėkite policijai juos sutramdyti.